Yes. Nu ką, pradėkim. Tai sakai, išeis Žalgiris į finalo ketvirtą? Ne. Tokį idėją prie lango žinot atsisėdęs lėkšas. Ne, sakiau, kad jeigu būtų praeitą savaitę prieš Fenerį laimėti, tada aš jau būčiau pradėjęs taip kalbėti. Bet tai kur yra tavo logika? Tai tu ką tik 20% davėjai išeiti į to paštonį. Ir dabar 30 duodų. Ir dabar žach. Dabar 30 duodų. Jo? Jo. Nes nenukalė Fenerio. Nukalė Fenerio ir kitos komandos dar atrodo neblogai. Daug čia sumaišties yra, bet šiaip smagu, Žalgiris toliau tęsia tą viltį ir nu, iš tikrųjų vakar netikėtai užtikrinti laimėjo prieš Monaką, mane nustebino toks solidus Žalgirio žaidimas ir kontrolė. Pirmi du keliniai Monako stiliumi kontroliavo, trečias, ketvirtas kelinys kontrolė pagal Žalgirio stilių. Tai superinės rungtynės. Tai gal apie tai pasikalbėsim, ne? Kito, einant jo, dar skaičiukai labai trumpai, čia tie procentai tu labai netoli, esi 30. Čia toks Twitterio vartotojas Lost GPS, jisai įvertina, simuliuoja 50 tūkstančių skirtingų variantų į per likusią sezono dalį, kiek gali būti skirtingų rungtynių su įvairiom baigtim ir pagal tai apskaičiuoja toks matematinis modelis, kas mano galva yra tikrai arti realybės, nes nu, šitos simuliacijos jos yra populiarios ir labai naudojamos amerikietiško sporto dalykuose. Tai šitos simuliacijos Žalgiriui duoda šiuo metu 34% šansą, kad jie pateks į play-offus. 34, Baskonija šiam 9, Efesas 9. Bet kaip simuliacijos gudresnės už penktoką, nes žiūrint į tvarkaraštį ir mums čia krepšinio ekspertus vaidinant, tai Baskonijos šansai netrodo labai super. Kaip šiam 9, tai 70% jau praktiškai, kad tu patenki į play-offus. Čia gali labai viskas įdomiai susidėlioti, prie tų visų lentelių prieisime, bet šiaip, sakau, Baskonijos mačas penktadienį su Fenerbahce ir Žalgirio mačas su Valencija, tai Žalgiriui vienodai svarbus realiai bus. Nes tas rungtynės Vitorija Fenerbahce turi laimėti, nes kitaip bus labai sudėtinga Žalgiriui kažką aplenkti iš to aštuntuko. Viltį suteikia ir mūsų naujas podcasto partneris, tai yra tarpusavio skolinimosi platforma savi.lt. Kažkada buvo tokia komanda Alitaus Savi, bet savi.lt su tuo nėra susiję. Ir man labai patinka jų šūkis, jie netgi taip kreipiasi į žmonės ir į mus kreipiasi. Asmeninis kvietimas tiems, kas negimė milijonieriais ir už savo ateitį kovoja patys. Tu žinai čia apie ką? Bet čia, apie mane. Apie didžią čia apie mane. Žmonių. Aš visą gyvenimą skinuosi kelią pats. Kovoju savo mažom rankutėm, kaip Jozas Petkevičius yra sakęs. Mažu fakiuku, kur rodė 25 metais teisėjai. Rankytės mažos, bet nagiukai aštrus ir kabinasi tada taip. Labai stipriai taip. Gyvenimą. Taip. Savi.lt, su jais jums nereikės laukti, kad pradėtumėte gyventi, nes skolintis galime vieni iš kitų ir kur kas lankstesnėmis sąlygomis. Už mažas palūkanas Savi paskolins naujam automobiliui, namų remontui, nekilnojamam turtui, sveikatingumo paslaugoms, dabar mamą išvežiau į Palangą, reabilitaciją kaip tik atlieka ir tam buvo galima pasiskolinti, o iš tikrųjų gal ir reikėjo. Atostogoms refinansuos netgi turimus įsipareigojimus, pavyzdžiui, jeigu esat prasiskolinę kažkur blogom sąlygom, kad mokėtumėte mažesnės įmokas ir sutaupytumėte. Skolintis galite net iki 30 tūkstančių eurų, va šitas mane nustebino. Ir jums svarbiausia, kad su savi visą tai galima padaryti žmogiškai ir paprastai, nes užėjus į banką gali kilti problemų, reikia nešti individualios veiklos pažymas, 3 metų laikotarpį, parodyti ten, ką tu suprekiavęs, kažką tai neš dokumentus, kaip sako Druskininkų meras Ričardas Malinauskas. O čia tu gėtini, žmogiškai susidėlioji ir gauni visai neblogas palūkanas. Bet ne vien tai, ne tik tai gali pasiskolinti, gali ir paskolinti ir uždirbinėti, jeigu turi pinigų, kaip Karolis, pavyzdžiui, ką tik minėjo, kad ieško, kur investuoti pinigus, tai vat gali investuoti į paskolinimą kitiem žmonėm. Investuoti į fun. Į fun, taip. Šiaip kas, čia investavimo ir skolinimosi platforma, tarpusavio tokia sąveika. Tarpusavio pirmoji Lietuvoje skolinimosi platforma, jo. Jo, ir mes turim savo koduką, ten nuolaidos kodas yra Basket News, labai paprasta atsiminti, nes taip vadinasi mūsų interneto portalas. Geresnėm sąlygom, su mažesnėm palūkonom ir pageidaujimų terminų 3 mėnesių, netgi 3 mėnesių įmokų atostogomis. 3 mėnesius galėsit nemokėti jokių įmokų, tai kodą Basket News veskite, vartojimo paskola žmogiškomis sąlygomis. Sukalbėsit, sudylinsit, sėdi valdelis, ten viskas tvarkoja, ateini, sugerti delnais ir tu jau turi pinigų. Ačiū savi, kad jie jungiasi prie mūsų.
Reikia kam nors šaibų. Šiaip ir aš galiu paskolinti iš tikrųjų. Jo, tu pagarsėjęs, kad tu skolini šaibą. Bet pas mane yra daug prastesnės sąlygos. Tai vat geriau eiti savi, negu pas tave. Nes aš važiuoju susigražinti šaibą su vyrukais. Tu išlipi toks mažiukas, trys žmonės aplinkai. Jo, bet niekada nėra buvo nei vieno rimto mafijozo, kuris būtų didelis. Tu žinai, kaip... Galva visą laiką mažytė yra. Per pagirios Tailandą tas mažiukas. Taip. Žinai, figuriai. Čiaukit, ar tu paimsi Benito Mussolini, ar tu paimsi Hitlerį, ar tu paimsi Putiną, visus didžiausius urodus. Jie visi buvo Napoleoną. Visi buvo... Net... O Hitleris buvo mažas? Jo. O ne? Jo. Okay. Atrodo, ja. Gal aukšta, bet gal ne. Okay. Tai va, tai aš nežinau, ką aš su jais turiu bendro, bet jo. Gal ir neturėkim su jais nieko bendro šiaip jau. Savi.lt, kodas baskitnius, įvedat ir matysite visas tas sąlygas, kurias... Nu, žmogiškas sąlygas siūlo. Elementari situacija. Reikia, vat, pasižiūrėjau, pas pabandžiau įsivesti, reikia atostogoms pinigų. Kartais tas skaičius nėra didelis, ta suma nėra didelė, ne? Labai gera matoklė yra. Įsivedžiau sumelę, 3 metų laikotarpį, pažiūrėjau, kiek man mėnesių kainuoja ta paskola. Tai ta suma, mes jos čia garsiai neminėsim, galit patys nuėti savi.lt ir pasižaisti, bet jinai yra absoliučiai priimtina. Labai gražiai apskaičiuoti viską, ne? Parodo skaičiukai. Jo, mes skaičiuojame. Ir dirba kompas. Tai va, dabar gal grįžtam prie Žalgirio situacijos ir Žalgirio skaičiavimo. Tai sako 34%, jo. Jo. Tai šitą pergalę išaugino 7%, buvo 27, man atrodo, prieš turą. Taip kaip susiklostė tie rezultatai, susiklostė, Žalgirio 7% išaugino šitą pergalę prieš Monako šansus patikti 8. Bet, nu, sakau, vakar rungtynės, mes pastovi kalbėdavom apie rezultatyvius perdavimus, klaidų skaičių. Vakar 18 asistų, 12 klaidų, tas jau balansas geras, prilygsta kokybiškam krepšinį, bet kas man labiausiai į akis krito, tai kad Monako yra rečiausiai klystanti Eurolygos komanda, vakar prarado 13 kamolių, bet iš tų 13 Žalgiris perėmė 12, tai realiai labai daug buvo momentų, kada jie galėjo bėgti į priekį ir pelnyti lengvus taškus, tai Žalgiris vakar ir pasistatė antroje pusėje grinai nuo gynybos tą savo pergalę. Ir 8 iš tų Monako klaidų buvo pirmoji daly. Ta pirma dalis buvo fantastinė. Blema, tas pirmas kelinukas Žalgiriuko su 28 taškais. Wow. Ta 5 trajakai, 5 perimti kamuoliai jau pirmam kelinį. Ir išleido Žalgiris starto penketas su Šmitu, Ulanovu, Butkevičium, kur Šmitas 5 numeriu, akivaizdžiai į puolimo orientuotas penketukas. Dymau sužaidė savo sezono pirmą kelinį turbūt patį geriausią. Jis gerai pradeda dažnai, jis čia nenuostabu buvo toks jo startas, jis dažniausiai prasideda, pirmas 5 minutės padaro taškus, o po to jau traukiasi iš šono, duoda gynėjams žaisti. Mhm. Bet vakar gynėjams nepaėjo, Maikas Džeimsas rungtynės pradėjo 2 klaidom, 2 prasti perdavimai. Jis pradėjo net ir nervintis, man atrodo, kad jis praleidęs ten 3 rungtynės labai norėjo vakar driokstelt Kaune ir parodyti, kad štai ko jūs neturėjot. Gal net Džeimsui šiek tiek galėjo net ir nepatikti, kaip Okobo ir Loidas čia karaliavo ir kaip Monakas gerai lošė be jo. Ir įsivaizduoji, Monakasgi buvo 5 mačus laimėjęs pailiui. Iš viso 10 iš eilės buvo su Prancūzijos lyga. Savaitgalį grįžo pralaimėjo. Grįžta Maikas Džeimsas ir iš karto komanda pralaimė. Aš manau, kad jam ir pačiam šiek tiek nepatogu. Ne fasonas turėtų būti. Bet čia Monakas ir pasikišo savo pagalvę su tais pasirašymais. Loido ir Okobo, manau, matydami, kiek jie gali būti priklausomi tokioje situacijoje, kur Maikas vat, save išsijama iš komandos. Jie dabar turi labai geras pagalbės su Loidu ir Okobu. Bet jo, kaip sakai, gal ir suveikė kažkoks tai. Šiaip turėsim Maiko Džeimso interviu tekstuką. Donsi Urbanas vakar pasikalbino Maiką po rungtynių, kur sakė, įdomiai pakalbėjo, palygino tą situaciją, kai Caskas buvo suspendavęs jį. Tai nežinau visų detalių, kas ten per pokalbį buvo, bet sakė, nu, šitas suspendavimas Maikui, jis jį priėmė jautriau, sakykim, ir jam tikrai rūpi, ir dabar rūpi išsivalyti savo vardą. Ta prasme, jisai supranta, kad čia taip nutiko, negerai, bla, bla, bla. O ką jis padarė? Yra visokių versijų, neva tai tiesiog nėra vienas kažkoks incidentas, tai jau kažkas dėjosi per kažkurį laiką ir neva taip jau klubas nusprendė jį pamokyti, kad gal jau keisk savo kažkiek požiūrį į komandos draugus, į trenerį, kur galbūt kaupėsi kurį laiką tie dalykai ir tiesiog buvo nuspręsta, kad jau užtenka. Mhm. Nu, mačiau vakar Oleksi, ne, Monako GM'as buvo. Ja, ja. Mačiau parungtinių ir Kaziuką apsikabino, pasveikino. Šiaip Monakas toks įspūdis šiltą ryšį turi su Lietuva ir su Žalgiriu ir su žalgiriečiais.
Oleksi, tas Monako GM'as, jis net yra Marijampolėje gyvenęs kažkada. Jo, jo, jo. Ten iš visų unikalus bičiukas, jis ukrainietis. Jo. Nu? Iš Donetsko, man rodos. Jo, tai tas ukrainietis, jis yra gyvenęs Marijampolėje, jisai žino net Kęstutį Marčiulionį, aš esu su jo bendravęs. Tai jis ne viena, jisai, jo, lietuvių tu pažinčių. Visus tos pavardėlės tokias, kur mes ten gyvenime net nesam patikėję, kad kažkas iš Monako gali tokius žmonės žinot. Tai jis toks labai gerėtis, tai kad tokį žmogų davaryt ir kad jisai pasiryštų Maiką Džeimsą, kaip sakyt, jau auklė tokiais būdais, kur dėl Maiko trenerį kažkada keitė. Praeitą sezoną. Nors kita vertus, man tai įdomiai... Tai reikėjo gerai prisidirbti, Maikui. Įdomiai nuskambėjo Motiejūno, Donato Motiejūno pasisakymai po rungtynių, kurisai, man atrodo, kad metė akmenį į trenerių ir vadovybės daržą. Jis kažkaip užsiminė vat, apie tą kovą, tarpusavio, nu, kovingumą, apie atmosferą, komandos vidų ir taip toliau. Ir jisai, man rodos, kelis kartus paminėjo, kad tai yra klausimas treneriui, ir vadovams, vadovybė. Ir vadovybei, žinai. Maždaug, kad jų tas sprendimas galėjo čia išmušti komandą iš kažkokio tai ritmo. 10 pergalių, Donsi iš eilės, ką tu nusišneki? Kažką išmušė? Motyvinas šiaip karštas žmogus, po rungtynių iš karto jisai mėgsta pasakyti, bet realiai, jeigu grįžtam prie Maiko Džeimso dar, tai man momentais vakar net buvo liūdna žiūrėti į Džeimsą, kaip ir traukdavo jo veidį, jis nu, toks nusiminęs, atrodo, nuo širdžiai nusiminęs ir atrodo, kad žmogus nori kažkaip, bet nu, nesigauna kažkas gal ir galvoja, ten susimakalavė yra, bet nuo pat pradžių jisai bandė imtis iniciatyvos, bet Arnas Butkevičius parodė, kodėl jisai yra elitinis žaidėjas gynyboje prieš tokius krepšininkus kaip Džeimsas, neleido į stiprią pusę verštis tiesiog Džeimsui, daug sudėtingų metimų atliko, išsierzino Džeimsas vienoje atakoje, kuomet Butkevičius praleido Džeimsą. Tokia koja buvo pakišta pražanga Butkevičiui, tada viskas ėjo prie išsimetimo kamulio, tai Butkevičius labai gerai sudirbo savo darbą. Ir Ūlė ten vienoje vietoje iš Džeimso gerai kamuliuką perėmė, bet jisai buvo jau perpikęs ten prieš Brazdeikį, kai tą ginčią griuvo abu kaltis. Norėjo, parodė, kad nori. Šoko prieš Brazdeikį ginčią pasiėmė, žiauriai norėjo, bet atrodė labai labai blogai. Čia vienas iš, man atrodo, Žalgirio buvo sėkmės priežasčių, nes ant Maiko jau dabar mačas statomas, o Maikas ką tik grįžęs ir piktas. Žinau, kai ketvirtam kelnyje pakeitė, ėjo ant suolo, davė 5 Obradovičiui ir pritraukė veidą, tai toks vaizdas man buvo iš viso to fono, kad Maikas Džeimsas po mačo Twitter'e paskelbė apie karjeros pabaigą. Man toks vaizdelis vakar susidarė, nes nu, tikrai nuoširdžiai gaila jo pasidarė. Jisai emocingas bičas, bet aš galvoju, kad tos emocijos ir kažkiek suformavo tokį gana neigiamą fanų žiūrovų vaizdą apie jį, tarsi tai yra kažkoks tai vėžys. Aš nežinau, ar jis yra vėžys, jis yra vat, emocingas degtukas, kuris labai išgyvena situacijas. Ir ar jis tikrai gadina komandos atmosferas ir dabar čia vėl gali sakyti, nu vat, vėl Maikas suspanduotas, ane, ir čia vėl jisai gadina reikalus jau. Vat, jau čia jau visi viską apie jį žino, ar čia jisai vėl savo veidą parodė. Sakyčiau, man jis yra kažkiek pernelyg stipriai nuvertintas šitoj kategorijai, nes jam tikrai labai rūpi ir gal kartais tiesiog per daug rūpi ir iš to per daug rūpi ir, vat, ir iš to savo kūno kalbos, iš to tokio rodymo emocijų ir neigiamų emocijų rodymo. Gal per tai jisai ir yra pernelyg žmonių nuvertintas. Manau, kad jam labai kišakoja tai, kad titulų neturi jokių Europoje rimtesnių, neskaitant ten Italijos gal lygos kartą laimėtas, su Paul laimėjo Graikijoje, bet tokių rimtesnių, kad Europai būtų pasiekęs elitinis krepšininkas, bet titulų nėra ir tada automatiškai žmonės kvestionuoja, ar tai yra laiminčios komandos žaidėjas, ar jis gali tokiu būti. Jo, jo, jo. Klausykite, aš Obradovičius gal Žalgirį nori, net nepasirodė jums, man žinai ką priminė, Dejaną Radonjičių, kuris vėliaugi būdavo siūloma Žalgiriui. Nu, lyg tai buvo tokios kalbos, kad Dejanas Radonjičius visą laiką yra tarp variantų, kai jisai kai kažkada tai... Pasakė, no chance? Jo, jo, jo. Tai šitas bičias prieš rungtynės pasako, kad čia Žalgiris vienas stipriausių komandų. Smagu, kad vertini, viskas tvarkoja. Po rungtynių irgi aš už Žalgiriuką, už istoriją, už sirgalius, už tai, kad šitą komandą eitų į top 8. Nu, labai taip širdingai pakalbėjo. Aš norėjau jo paklausti. Aišku, nieko tokio klausimo nepaklaustam, nes nu čia neatsakys ir to pačiu gal net... Kieno krimas? Įsižeis. Kieno kremlius, vos nepasakėjau. O šiaip tai, žinot, dar bus toj klausimas ir kieno kremlius, man atrodo, užduotas. Aš norėjau jo paklausti, jeigu matot Žalgirį play-offuose, tai kurios komandos nematot, žinai. Nu, bet aišku, nu, nepasakys, kad ten Efesas, pavyzdžiui, nepateks. Nu, jeigu tai pasakytų treneris toksai, žinai, tai jau čia būtų bomba ant visos Europos. Tai toks
tokia mintis skirbėjo paklausti, nu tai kieno čia Žalgiris vietą play-offose užimtų, pasakykit gerbiamas treneris, žinai. Bet jo, šiaip pasisakė labai gražiai apie Žalgirį, atsiliepė labai pozityviai ir taip užtikrintai ir net kažkiek tada. Bet vėl, treneriai taip ir turi kalbėti turbūt. Jie turi iki galo būti politkorektiški. O dar nėra buvę memo, kur Sašo Obradovičius iš išvaizdos būtų sulygintas su aktorium, kur kuždėsių saloj vaidino. Aš nesusiekiau, gal ir yra jau toks buvęs. Manis yra viens per vieną su tuo gydytoju iš kuždėsių salos, neatsimenat? Ne. Ne, aš irgi neatsimenu. Lemba, kaip jūs. Shutter Island. Matėte, aišku, tokį filmą. Ja. Nu, netaip svarbu gal. Labai smagu už Igną Brazdėkį vakar polime, wow, virš galimybių tuos trajekelių švaistė, bet man smagiausias bičias vis dėlto yra aš, vat ir Instagramo laivę, vakar pirmą kartą darėm per ilgą pertrauką iš namų. Laurynas Birutis. Man už jį visiškai smagiausia. Jonas parašė, kad kaip ten nesinori pripažinti, pats savęs bijau, bet jau noriu skanduoti Biras MVP. Pamenat, mes dar visai nesiniai kalbėjom, kad kada Laurynas... Aš labai norėjau, kad jisai, kai metė baudas vienu metu ketvirtam kelnį, kad publika pradėjo MVP, MVP. Mes tą išprovokuosim vieną dieną. Changeris vakar buvo. Jisai vakar tikrai nusipelnė šitos skanduotės ir tai būtų buvę žiauriai kietai. Taip, kada jisai ant pausto loždavo sezono pradžioje, mes dar sakėm, pamenu labai gerai podcastą, kur aš sakiau, kad meldies, tu tik tai nepridaryk nieko, nusimes tą kamuolį, nedaryk, prašau, nereikia, vat, ne, nu kam tau dabar to reikia, atsimes kamuolį. Dabar, kai jisai eina ant pausto, davai, Birai, davai, davai, davai. Prieš holą, pražanga holui, prieš holą, posūkis į kairę, du taškai dėjimas, kamoliukus, tik tai rankytėm su baudom pamušinėje virš kašės taškai su bauda. Dėjimuksai. Koks jo greitis, kaip jisai išstepautų su grįžinė. Aš nežinau, kuo jį maitina Sigitas Kavaliauskas, bet koks fizinis pasiruošimas. Mes apie visai kitą žaidėją šnekam. Tai, nu, blemba, tai yra paprasčiausiai laikas pasakyti, kad didžiausias šio sezono... Mūsų supjovimas yra Lauryno Biručio įvertinimas sezono pradžioj. Aš atsimenu frazes, čempionų lyga, ten netitinka kategorijos, iš bėdos, kodėl čia reikėjo atsisakyti Mareko Blaževičiaus. Kažkas, kažkas kalbėjo, kad ir Kryvas nukonkuruos Birutį. Kaip sakė Aco Petrovičius, kas ten kalbėjo, Aco Petrovičius. Kažkas ten tokia mintį jo, buvo. Jo, kad Kryvas nukonkuruos. Ja postarajus. Nežinau, ką tai reiškia, bet taip sakydavo Petrovičius. Wow! Ne, reikia atsiprašyti Laurino, tikras šaunuolis. Ir man gal sezono pradžioje netaip prikliuvo tas jo nugarą žaidimas, jisai daugiau mažiau vis tiek galėdavo užsibaigti, ypat jį, kai Žalgiris prarado Evansą, tų opcijų polime ne tiek ir daug, ir Birutis viena iš tokių yra, su kuriuo tu gali atakuoti ir grįsti savo polimą, bet man didžiausiai įspūdį daro taip, kaip jisai patobulėjo gynyboje. Sezono pradžioje jis negalėjo žaisti ilgai, nes būtent buvo nuolat atakuojamas, stepautais nespėdavo grįžti, bet kaip ir tu sakai, įspūdingi greičiai sugrįžtant iš gynybos. Ir vienas epizodas vakar man parodė didžiulis skirtumus, kaip sezono pradžioje atrodė Birutis ir kaip dabar jis atrodo. Jisai liko vienas prieš vieną su Maiku Džeimsu. Maikas Džeimsas bandė sužaisti veidų į krepšį ir Birutis nieko nenusileido greičiu, lygiai bėgo su Maiku Džeimsu. Kitas epizodas, kuomet buvo Kilė Polonara likęs išsikeitime ir visai kiti vaizdai. Tai Birutis... Ten tas Džeimso praėjimas pro Polonarą, ta akimirka atrodė, kad tai buvo geriausia Džeimso dienos akimirka, nes jis suprato, kas prieš jį stovi, jam staiga nušvito pasaulis, Akilė stovi, va dabar aš jį suvalgysiu. Ir suvalgė per sekundės dalį, o Jėzau. Jo, o kad Birutis, jisai savo ūgį išnaudoja, jisai susikeitimuose palaiko šiokį tokį atstumą nuo gynėjo, kuris ant trajako zulinasi, nes jam užtektų rankų ilgio vis tiek tą metimui, bent jau trajektorijai pakeisti to metimo. O jau jeigu gynėjas nusprendžia verštis, dar ne faktas, kad su palaikomu Biručio atstumu, kad jis jį įveiks. Ir aš, kai LKL komentavau čia prieš paskutinį Žalgirio mačą, dabar nepamenu su kuo, ir Biras lygiai taip pat atsilaikė prieš mažiuką. Nu, žinai, taip dar to nelabai įmi į galvą, bet dabar jau tai yra tendencija, taip yra visada. Tokia yra Biro sportinė forma. Eiktų savo, nemaniau, kad jisai potencialiai trečias Žalgirio centras, ten sakėm, po Šmito iš bėdos žais Birutis. Jisai vakar šiaip ir buvo trečias centras. Heisas, Šmitas, Birutis. Šmitas vakar startavo starto penketę, jį keitė Heisas, Birutis buvo trečias, bet žaidė ilgiausiai iš visų centrų 18 minučių. Ir kiek jis naudos 17? 14 naudos. 14. Jo, bet šiaip imant
Visą sezoną, aš manau, galima sakyti, kad Birutis uždirbo Žalgiriui antrą pergalę. Galima atsiminti rungtynės su Fenerbahce, čia irgi Kaune, kai jisai dominavo ir realiai buvo svarbiausias žmogus aikštelėje. Vakar gal jis nebuvo vienintelis svarbiausias, Brazdeikis irgi spindėjo savo metimais. Bet, sakyčiau, kai tavo atsarginis centras per sezoną tau iškovojo dvi pergalės, atsarginis centras yra esminis žmogus iškovojant dvi pergalės, tu negali reikalauti nieko daugiau iš atsarginio centro. Ir Atamanas sakė, kad čia geriausias Žalgirio žaidėjas. Nu, vienas iš ten kelių. Nu, kažką, ne? Ir tada vis tiek šypsaisi. Bet blemba, tie va tokie Atamanas, Virgis, tu kai šypsaisi jų frazės klausydamas, kartais turi nesišypsot. Nes kartais tie žmonės gal tiesiog supranta geriau negu mums atrodo, žinai. Ne, tai iš tikrųjų žiauriai smagu matyti, jo. Ir kad privertė susikišti visus tos pasisakymus, kuriuos ir mes patys turėjom susikišti savo atgal į gerklę, tai čia nuostabu. Ir žinai, po rungtynių Donatas Matijūnas realiai siūlas į Kauno Žalgirį ir aš nematau į kur, nes Laurinas Birutis turi garantuotą kontraktą kitam sezonui su Žalgiriu. Tai dar reikės išlaikyti, jeigu jis taip varys. Birutis su Motiejūnu komandoje sunkiai įsivaizduojama, nebent kaip antras ir trečias centrai, bet ir nebent Donatas Matijūnas pasiruošęs didžiulę nuolaidą daryti Žalgirį ir atvykti už 300 tūkstančių. Mhm. Tas, kuris pasiruošęs. Tas, kuris daro nuolaidas. Bet vakar pasakė, kad sako, jau pinigai uždirbti, norisi kažkiek tos širdies ir Kaunui duoti. O, tada taip. Tai... Nes Vidas ten paprovokavo, jei Vidas ten pradėjo kažką, many. Ir tada Donatas... Vidas Mačiulis, jeigu kas nesupratot. Jo, suriegavo, kad jau čia ne apie pinigus klausimas, jau čia pinigai uždirbti, dabar jau kiti dalykai. Šį vakar Motiejūno tą konferenciją po rungtynių, man viskas kas kartą atvipdavo žandikaulis, ant kiek jisai buvo atviras ir ant kiek jisai kalbėjo dalykus, kurių dažniausiai tu nekalbi garsiai ir viešai po rungtynių. Jo lab būdamas ir oponentas, ir pralaimėjęs, ir apie savo komandą kažkiek tai neigiamai pašaudęs ten vienam kitam į kojas. Ir apie tą patį Žalgirį niekas netempė už liežuvę, tu pas apie tuos pinigus pasakė visą kitą. Tai man ten buvo labai įdomi konferencija. Mum kaip turinio kūrėjams tai yra nuostabu, kai žmogus tai pakalba. Aš nežinau, ar pats žmogus pakalbėjęs po kurio laiko negalvoja, kad gal aš per daug trupučiuką pasakiau. Ta ką čia? Tiesiai šviesiai kalba. Bet matos, kad norisi į tą Žalgirį, sako, labiau įmanoma negu neįmanoma iš mano pusės artėjančią vasarą, bet nu, iš Žalgirio pusės tai sakau, nebent 300 tūkstančių. Jungiam. 300 tūkstančių iš sezono nedaugiau ir pagrindinis centras vis tiek turi būti Kevariso Heiso stiliaus aukštų ūgis, nes tu su Biručiu ir Matijūnu tiesiog ketvirtos keliniuose būtum pasmerktas, jeigu Matijūnas būtų pagrindinis vidurio palėjas. Mhm. Jo, Matijūno baudelės. Yra kažkas tai tokio paskutiniu metu, bet šiaip pradėjo rungtynės tai magiškai. Bet aš matai, nebuvau arenoj. Kai metė Motiejūnas baudas per teliką, atrodė, kad afigenas triukšmas buvo. Buvo labai geras. Ten atrodė, kad ten siaubingas triukšmas buvo. Ne? Geras. Tikrai atmosfera. Vakar šiaip rungtynės buvo labai žiūrovui turėjusios patikti, nes nu, daug taškų. Namų komanda priekyje praktiškai visą laiką, automatiškai geresnė emocija. Tokie vat kažkokie tai išerzinimai, ten ta Motiejūno, ten lyg ir atrodo, kad baudos nėra, ten būtų kelišas. Dimša. Man tai atrodo, kad jis pats nusitempė Dimšą. Per pakartojimą, tai aš ten labiau Motiejūnai baudą mačiau negu Dimšą. Vargšas Tomas Dimša buvo pakištas. Jo. Jo, tai toj vietoj vat, dar tokių kibirkštėlių gauna žiūrovai, tai tikrai vakar atmosferėlė buvo pakankamai smagi. Mhm. Šiaip, sakyčiau, labai gerą tonusą rungtynėms uždėjo Izaiją Tayloras, kaip jisai pirmajame kelinėje atrodė, kaip nardė, koks greitis man vis dar padaro įspūdį. Atrodo, Motiejūnas laiko 1,5 metro atstumą nuo jo prie tritaškio, bet jis sugeba vis tiek įmesti iš pokrepšio per Motiejūno rankas. Trys perimti kamuoliai, išsikeitimo gynybo irgi iš priekio išeina, perima kamuoliuką, bėga į priekį. Nu, po to jis į biškį aprimo, pasijungia kiti Brazdeikis, susimetė metimus gerai, bet tonusą uždavė irgi Tayloras. Jo kojos žiauriai didelės, kaip Šarūno Marčiulionio, tos leškos tokios. Galingos, stiprios tokios. Sprukstumasis greitis, jo. Valdo, jo. Nu, bet manau, kad jis dar savo toli gražu nėra parodęs. Dar negeriausia. Aš galvoju, kad jisai bijo dėl tos kojos šiek tiek. A ne? Tik turbūt. Pas kad jis sako, kad limituojam, dar nėra jis. Bet vakar jau po rungtynių sakė, kad manau, kad buvo arti tobulos jisai formos, bet čia buvo tik pirmas mačas, kada nelimitavo jo visiškai minučių. Tai dar kažkiek reikės vis tiek įeiti formos, arba kad vėl nepatemtų, viskas būtų gerai, nes kitokie greičiai tai tie raumenys gali timtelti dažnai. Jo, mes daug apie polimą šnekam, bet šiaip ir gynybėliai Žalgiris, jeigu ne ten paskutinę Loido takėlę, kur du su bauda pelnė Žalgiris, 70 taškų nebūtų praleidęs. Prieš Monaką
Tai čia nėra, čia yra polimo talentų talentai. Prieš Monaką tiek praleisti ir šiaip noriu atkreipdėmėsi, kad Žalgiris nors ir pralaimėjo Oli ir Feneriui, bet ir su Oli nepraleisti 80 taškų, kur Oli 90 ir virš yra normalu. Su Feneriu irgi... Su Feneriu buvo prasta gynyba, ten buvo... Bet, nu, buvo atkarpa prasta, bet iš principo nebuvo prastos rungtynės visos. Atkarpa buvo prasta, kur mes praleidom. Bet Žalgiris gerai gynasi. Va čia yra Žalgirio tas. Tai kai mes prieš Monaką, buvom arti, kad nepraleistume 70 taškų, mes visą laiką turėsim šansą. Ir apskritai, tu per pirmą pusę praleidi 41, atrodo, žaidi Monako stiliumi polimo rungtynės. Mhm. Antroji pusė 29 praleisti taškai. Būtent. Gražu. Ir būtent. Sakau, kelis kartus iš tos gynybos man tik tai dar vis Polonara krenta iš akiračio. Ir dabar atrodo jau Itudis praeitą savaitę parodė, kad Žalgiris turi vieną atakuotiną žaidėją ir nesvarbu, kurioje vietoje. Man atrodo, buvo epizodas, kada Alfa Dialo po krepšių gavo kamolį, pasižiūrėjo, kas įdengė. O, Polonara. O! Polonara, ateik čia, neužbaigė, bet buvo akcentas atakuoti nesvarbu. Ar tu perimetrė, ar po krepšių minkšta žaidėjas atakuoja Polonara. Arba Brozdį. Brozdis. Brozdis vakar nebuvo prastai dar. Jis buvo slepimas, sakyk, tvarkingi gynyboje. Mhm. Nu, žinai, bet Polonara yra kiekvienoje kompanijoje, draugų ar kažkur ir didesnėje Hebrajų kartos stagaut važiuoja. Visą laiką turi būti vienas gražoliukas, kuris tai palieka tašę, tai Hebra nuvylė, nesumokėjo už mašiną, visi gavo autobusiukas, bauda, visi turi sumokėti už parkingą. Tai jisai... Jis įdėjo pasą į kelionę išvažiuodavo. Tai jisai buvo atsakingas, kad pasus surinktų visų, blecha nėra pasų, žinai, nu, toks linelis, žinai, kur... gražiausios mergos su juo, viskas tvarkoja, bet užknisa visus, žinai, nes viską pamiršta. O kompanijoje, nes, nu, kaip ir fainas. Bet šiaip viskas, visus nervina. Tai va ta kylė Polonara. Reikia, kadangi, kaip tu sakai, Žalgiris Eurolygą laimės, tai reikia. Kaip aš sakau, pabrėžiu. Jo. Sugrūdo jis ten tą metimuką, kur pašokęs ten įdėjo. Šiaip beje, jis yra linksmasis durniukas, aš taip galvoju. Ar Akilė turėjo ilgą laiką ten pravardę ir Italija, bla bla bla, dėl to, kad skraidė? Atrodo, kad nyksta šitie gebėjimai, ne? Jisai nu, mažiau skraido, negu skraidė dar keli metai atgal. Ir vakar tas deimukas, kur ten pirštų galiukais jis sugrūdo. Ir paskui, žinai, prieš kameras 3 sekundės dar reikia. Aš sakau, realiai būtų varžovas piktesnis, jis per tą laiką, kol ten jisai, žinai, pozuoja kamerom, jau būtų nubėgęs į kitą pusę ir užpolės 4-5. Jisai rytui tiktų, rytas celebreitina visą laiką po savo epizodo, o kito aikštelės pusė jau Hardingas Trajaka tau laisvas kalą, žinai. Tai su Fosteriu būtų geras celebreitintojų duetą, žinai. Pilvais, bliamat, kitoj pusė jau su pražanga dėjimas įvarytas. O... Bet jis šumenas, mums neįprastas tiek matyti, tai nėra blogai, užkuria visą areną, svarbu, kad varžovai per to, tą laiką taškų nepelnytų, nes jo, tas celebrationai užtrunka kažkiek. Aišku, šaržuojam, nes ateis rungtynės, kur mes Akilę jau kelsim ant... Ačiū Akilę. Bus, ta prasme, tokie žmonės jie vis tiek anksčiau ir vėliau iššauna. Temperamentingi, žinai, italo charakteris. Kai ateis mačas, kur, žinai, pas kiekvieną italą kraujyje yra Galanda, Bazilė, Buleri, Soranija ir visi kiti žudikai. Kiekvienas italas tą kraujyje turi. Akilė tiesiog yra Belinelli, jisai turi tą, visi italai šitą turi ir jeigu jau tu pagausi. O neskinas jisai. Jo, jeigu jisai pagaus, kai bus 6 trajakai iš 7 ketvirtfinaliai su Monako. Bet vakar atrodo, kad jisai... Išeisim į finalo ketvirtą, kad jisai, tai mes tada ateisim savo... podcastą ir sakysim, atleisk, kai gali nepyk. Vakar bent jau sakau, polimės atrodo, kad nustojas tuos savo kvailus trajakus tik tai gavęs pirmą šansą švaistyti, nes pasišytas irgi būdavo tik pradėjus Žalgirį karjerą, tik gavus progą, pusprogę, prieš tave žmogus stovi šveičiais tą savo trajaką. Vakar jau atrodo, kad čia kažkiek įmušta į galvą jam, kad tu gal neskubėk, nusimesti kamuliuką, ateis pas tave geresnis šansas, tada mesk. Tai jau vakar tos kantrybės bent jau iš to klausimų buvo kažkiek. Nu ir ką, turbūt galim pereiti prie tos lentelės, kaip ten atrodo dalykai. Kur dabar kas kartą žiūri, vis atidžiau ir visai bandai jo skaičiuoti, dėlioti. Daug čia dar dalykų, bet kažkiek tas ketvirtadienis, penktadienis atsakys klausimų, nes daug rungtynių, kurios tiesiogiai susijusios su Žalgiriu tolimesniai šansais patekti ketvirtfinalį. Tai mes dabar sergam prieš Efesą, prieš Baskonį ir prieš Partizaną. Antrajant turbūt daug kas su Žalba sirgo, kai su Baskonė žaidė. Tai aišku. Kabinosi. Arti buvo. Berlynas, bet neįsikabino. Bet šiaip 4 mačiai realiai, kurie susijęs su Žalgirio lentelės vieta, vieni daugiau lemia, kiti mažiau, bet mes dėliojom dar prieš podcastą, kad realiai Žalgiris gali laimėti 4 kartus ir nepatekti į atkrintamąsias. Gali toks susidėlioti scenarius teoriškai. Dabar nebegali jau. Gali. Dar vis gali? Vis dar gali.
tris kartus dabar liko laimėti. Ir jeigu dabar Žalgiris gali ir penktą vietą užimti, laimėjo likusius tris mačius. Tai maksimalus variantas. Penkta, arba už atkrintamųjų tu gali likti zonos. Tai dar labai daug nežinomųjų, bet čia dabar vyks mačiai Anadolu Virtus, tai čia tu automatiškai irgi už Virtus, bet tu matydamas Virtus, kaip jie atrodė Tel Avive, tu nematai šansų, kad prieš Anadolu jie gali tai kažkų ir galimybių. Nėra, priimkim tai kaip FSO pergalę. Makabis Emporio, tai čia norėtum, kad Emporio laimėtų, bet Makabis kaip skraido namie, jeigu Tel Avive vyktų visos Eurolygos rungtynės, tai Eurolyga laimėtų Makabis. Tai gal taip, kaip ten viskas vyksta, bet nežiūrėt mačio Virtus su Makabi. Bokskorą sekiau. Šengelėje po dviejų kelnius kažko apsižodžiavo iš tribūnų, ten trečiam kelnį minus 40 ir kažkas sustabdytas mačas, Šengelė šoka į tribūnas kažką gaudyti iš vieno iš fanų. Eiktų. Kartvelas piktas buvo, ten viskas nesisekė, bet nu, tu matai, supranti, kodėl ten su Turkija, kai Kartvelas žaidė, kažkas vyko koridoriui. Šiaip jeigu Kartvelas šoka į tribūnas, tai tikrai kažkaip buvo įžeistas tėvas. Lekas va, įdėjo video čia, ne? Bet pažiūrėk, kokia čia subėgo gauja. Garantuotai buvo įžeistas tėvas. Nes jie už tėvą visą laiką, na, žinai, ten. Kartvelai. Pažiūrėk. Jo, ten draskės jisai. Bet žiūrėk, ir fanas. Netrodo gerai. Fanai čia taip netrodo gerai. Vienas čia tik šios džiaugiasi. Ne, bet tas fanas, ant kurio šoka Šengelė, linkęs dar susimuš su Šengelėje buvo. Visai jis būtų mielai pasistumdęs. Nepatartina. Čia apsaugoti šiaip pavėluota stipriai buvo. Ką apsauga iki tol veikė ir kaip jie leido tai pribėgti. Bet viskas jau prasidėjo po dviejų kelnių, ten Šengelė kažką jau muistėsi, ten tada jį dar nusodino, tai komandos draugai po to pratrūko galiausiai. Jo. Baskonė Fenerbahčė. Čia žiauriai sakau gaila, kad praeitą savaitę to Fenerbahčė nepavyko pasimti, jie nežaidė tikrai gero krepšinį ir jeigu tu praeitą savaitę būtum pasiėmęs Fenerbahčę, tai tu jau dabar turėtum palygį pergalių su juo ar taip turi pranašumą ir žiūrint į galutinį Fenerbahčę tvarkaraštį, negali būti dar tikrai ir dabar, ar pateks į atkrintamąsias, turi 18 pergalių ir tą kartą reikia laimėti. Fenerbahčė žaidžia Vitorijoje, po to žaidžia su Anadolu Efes ir paskutinis turės Belgrade su Cervena Zvezda. Tai ne faktas, kad jie laimės bent kartą iš tų trijų mačių. Mm-hmm. Bet čia vis tiek, tu orientuojas, kad tau reikia aplenkti Baskonę, paprasčiausias scenarijus, tada tu patenki tą aštuntą vietą. Tai jeigu Baskonė suklysta, Žalgiriui visi šansai aplenkti Vitoriją. Mm-hmm. Ir Partizanas Realas dar irgi toks mačas, kur geriau Žalgiriui būtų, kad Realas laimėtų, bet Partizanas atrodant jų formą vis tiek, tai atrodo komanda, kuri bus atkrintamosiose. Ir Žalgiriui nebūtų naudinga surinkti po lygį pergalių su Partizanu ir Baskonija. Ir Efesu. Šitam trejate irgi būtų paskutiniai ir su to pačiu Efesu. Mm. Nu, bet faktas, kad jeigu Baskonija gauna, Žalgiris yra savo sėkmės kalvis, tada visas laimi patenkia automatiškai, nereikia niekur žvalgytis. Tai Fenerbahčė pergalė prieš Baskoniją atrištų rankas. No. Penktadienį Žalgiris su Valencija. Va čia svarbiausia, kad... Kiekvienas dabar šitas finalas, kiekvienas mašas finalas. Mes tą Valenciją priimam kaip tokį, žinai, šitą pasiemam, nu ir tada Makabis vėl susikaupam. Ne. Žinai, laukiam pirmiausia tų top 3 varžovų, top 3 tai Oli, Feneris, Monakas. Nu, vat vieną iš jų turim. Nu, sakėm, greičiausiai Amikos. Monaką. Jo, turim. Nu, Valencija, pailsėsim biškį ir tada jau Makabis. Lema, ta Valencija žiauriai stipri komanda yra. Žiauriai daug taškų metą. Bet vėl pas Žalgirį vėl atvažiuoja ponai Polimas. Oli Polimo žvėris buvo, pristabdėm Feneris. Vis tiek sakyčiau, kad jis skirus tą atkarpą neblogai gynėmis. Monakas sustabdėm, nu ir dabar Valencija. Jeigu Valencija sustabdom, žemiau 80 taškų. Bet ir tuo pačiu kiauriausia Eurolygos gynyba. Daugiausiai taškų praleidžia komanda. Kaip Rėtis. Kaip, nežinau, kaip pasileidėlė kokia. Bet man ir keista yra, kai žmonės taip jau dėlio, ai, čia Valencija pasimsim, svarbiausia dabar su Makabi, laim prieš Makabi, žinom, bet Valencijas tu negali nurašyti, tu, aš noriu dar kartą pakcentuoti, su kokia sudėtim Žalgiris šį sezoną žaidžia, ir jeigu su šita sudėtim Žalgiris pateks į atkrintamąsias, tai statula Rokio Balbo dydžio prie Žalgirio arenos Kazio Maksvyčio turėtų būti pastatyta, nu nes tai, kokia yra sudėtis, ir jeigu Žalgiris užbaigtų šitą sezoną keturiom pergalėm, tai gal pranoktų, man atrodo, ir tą Žalgirio sugrįžimą, kuomet šešias pergalės iš eilės užbaigė sezoną ir pateko į atkrintamąsias, tuomet Žalgirio sudėtis buvo visai kita, visai kitos galimybės, nes dabartinė sudėtis nu, tikrai netrodo atkrintamųjų. Neužmirškim, kad mums čia labai daug pozityvumo pridėjo vienintelis mačas su Monaku. Prieš tai tikrai serija buvo, kur sakėm, nu, žiūri į tą gimdymą ir supranti, kad šita komanda nėra verta žaisti play-offose. Yra tikrai 8 geresnės komandos, geresnės žaidimo rodančios komandos, kurios yra vertesnės žaisti play-offose. Tai mums labai daug pozityvo pridėjo vienas mačas su Monaku,
kur viskas gali išgaruoti po rungtynių su Valencija, jeigu tos rungtynės nebus pergalingos. Tai, sakau, man čia kol kas irgi dar nesinori trimituoti kažkokių tai sėkmingų, žinai, pergalės dainų po vienų gerų pergalingų rungtynių. Ne, bet šiaip vis tiek atsidarai Žalgirio sudėti. Nu blemba, nu nuseni, nu čia aš dabar būčiau Fenerio, Monako, Barcelonos, Realo, net Panathinaikoso, kuris šiuo metu su bomžais turnyro lentelės apačioj čierką daro, fanas, gerai, Birutis, Heis, Šmits, faina, pas mus Papajanis, Gudaitis, nu atsiprašau, gerai? Derek Williams, toliau važiuojam. Ulanovas lyderis. Ok, įdomu. Dimša. Kas tas Butkevičius iš vis yra? Galit gal kažkas man... Lekavičius. Tayloras. Pas mus Lee, Walters. Grigonis. Bacon. Ir ne tiek... Fuck, Grigonis. Kas tas Tayloras? Jis kurs į ACB žaidė. Kodėl Polonara, skudurinė onutė, FSF, Fenerba, kas čia per sudėtis? Kiekvieną sezoną taip į Albą žiūriu. Ir jo, lygiaverčiai čia dabar, FSU, Baskoniai, Partizanui. Kas čia per sudėtis yra? Čia yra juokas salė, čia yra Europos taurė. Tu žiūrėk užsienio. Čia stebuklas, akim. Čia stebuklas yra. Tai Kazio, čia yra kažkokia, aš nežinau, super glue. Ir žinai, jo, Žalgiris smagu, Baskonija... Smagu, bet realiai per kamputį viskas stebė ir Ginas Atamanas. Jisai laukia klaidos, laukia Žalgirio klaidos, laukia Baskonės klaidos. Praėjusią savaitę jisai pasako, iš karto po rungtynių mūsų nebus atkrintamosiose. Tada turi 5 minutės pamąstymo einantį spaudos konferenciją. Sako 99%, kad mūsų nebus atkrintamosiose. Šią savaitę mes pamatom Anadolu Efes taip, kaip jie turėjo žaisti bent jau pusę sezono ir jie jau būtų ramus dėl vietos atkrintamosiose. Sutriuškina karštą Milaną be jokių valčių. Tada skraidė ten, jau ten žiūrėjo, wow. Ir tada sako, Batomas, mes niekur nesitraukiam, tai bus labai įdomu pamatyti, jeigu... Nes jie, kad tris laimės, labai realu likusius dabar mačio su Virtus, po to laukia Fenerbahčiai ir užbaigs, man atrodo, su Monako. Tai, kad jie savo darbą padarys, aš sakyčiau, daug šansų, jiems bereikia sulaukti klaidų iš Baskonės ir Žalgirio. Ir jeigu Atamanas pasakytų vat, tokį po Albos Berlyne, kad mes 99%, kad neišeinam ir praeina 2 mėnesiai ir atsitinka taip, kad Atamanas čia Kaune kelia taurę, tai nu aš... Ir paskui Republikė kelia irgi taurę. Ir bardakė dar par to pat pakylęs. Tai aš geresnio filmo scenarijos nesugalvočiau. Taip gali būt, nes aš, kai mačiau Efesą su Emporio, Šeinas Larkinas. Aš apie Klaiburną net nešneku, kur ten iš priekio išidinėjo, į padyką, kalą, viskas. Jau matosi, kad akis žalios nuo pirmų minučių, žinai. Nors šiaip netokios spalvos jo akis yra, žinai. Larkinas irgi. Jau kojytės dirba, jau užsivedęs, jau bėga, jau grinai, jau tuos, žinai, karinius pasidarė. Ir dabar jau let's go. Tas, kur Žalgirį arenai beda. Nu, tik tai, kad čia tas jau karo spalvom, žinai. Viskas, dabar jau Efesas. Bet žinai, aš galvoju, jie gali pramušti patį save. Kaip kažkada tai lietuviai permušė, kiek alkoholio nužudo žmogų. Kažkada buvo 4 promilės mirtina dozė, bet tada kažkokia boba Šiauliuose, ar kur ten įbūtė 8 ir dabar jau ir viskas normaliai. Tai čia irgi bus, žinai, Efesas pernai parodė, kad galima nežaisti pusę sezono, dabar parodė, kad galima nežaist 2/3 sezono ir galima laimėti Eurolygą. Tai tada kyla klausimas, kiek dar galima nežaist? Kad tikrina laimėti... ribą. Jo, jie eina ant to. Jau net pats Atamanas pasako, kad viskas. Ir aš galvoju, kad žiūrint į jų tvarkaraštį, tai jie visai geram keli į play-offus. Jo, tik tais, kad jie turi minusą prieš Baskoniją, tai jiems reikia Baskų 2 pralaimėjimų iš tų likusių 3 mačių. Bet ten realu, matant Baskus. Bet dar koks gali būti variantas. Jeigu Baskai dabar su Fenerbahčia žaidžia, po to Asvelis ir paskutinis turas Baskonija su Olimpiakosu. Mhm. Ir tu esi Olimpiakasas, tu matai, kad Atamano galvutė kišo ir tavo paskutinis mačas su Baskonija. Laimi Baskonija priejoje prieš Olimpiakosą, tu žaidi su Baskonija. Jeigu pralaimi, tu žaidi su Anadolu Efes. Tai tu renkiesi faktas, kad pralaimėti Baskonį. Ne, tau nesvarbu, ar tu pirmas, ar tu antras, ar tu trečias reguliariam sezone. Čia geras pointas, čia labai geras pointas. Labai geras pointas, jo. Nors kita vertus, aš spėčiau, kad Bartsokui giliai nusišyktis yra arogantiškas ir jis sako, kad aš stipriausias. Žinai, tai nors tu... graikai šiaip visą gyvenimą mėgdavo šitus bajerius.
Tai čia, sakau, šitas paskutinis mačas, jeigu taip eis Anadolu Efes, Šonė, Baskonės, tai negerai nei Žalgiriui, negerai. Tuo prasme, nes tada paskutinį turą tiesiog atiduoda Baskonijai ir Žalgiris tada neišeina toliau. Nebent Baskonijai iki tol nebus pralaimėjus kažkam. Tam pačiam nebent Feneriui pralaimėtų jo, tada Žalgiris savo kalvis. Nu, pažiūrėsim, labai labai įdomus finišas, kad Žalgiris iki tiek nueis, kad mes čia tokias matematikas darysim, aš nelabai tikėjausi. Kad o, tai bus taip realu. Jo. O ką, dabar prie Eurolygos baigiam? Ai, dar norėjau jums padėkot su ryčiu, kad leidot paklausyti Grobarį atliekamo Partizano himno. Kada, žinote tą himną, kur gėda prieš rungtynės visą laiką, aš parašiau Lekšui, tik prašau, maldauju, patylėkit. Bet aš nemačiau, žinok. Šitą. Nematėjai? Ne. Ai, galvau, gal pastebėjai. Ir visą himną taip gražiai pasiklausiau. Ačiū. Mes duodam su ryčiu paklausyti. Jo. Bet man tai patiko, kaip Želko Šarą atsivedė į areną, pravedė ratą visą apsikabinęs. Ten tas įėjimas buvo... Šarą biškį nejaukų buvo, mačiau. Bet jimakis... Man ten toks vaizdas, kad jie tiesiog ką tik pabaigė vakar pradėtus reikalus, pakilo nuo stalo ir kartu įžengė į tą areną. Ta prasme, vat ką tik užsibaigė dalykus, kuriuos vakar vakare pradėjo. Žiauriai smagus vaizdas įvarė. Jo. Kas man dar vakar... Ai, iš tų tokių, žinai, kas man patiko? Rytis Kazlauskas, kai ima tuos intervus po rungtynių. Dabar jau pastebėjau, kad visi lenda į kadrą, visi iki vieno. Čia Eurolyga turbūt tokį nurodymą davė. Kažkas nebe tik tai tos merginos visur, bet ir čia. Žiauriai užtikrinti, žiauriai greitai, žiauriai konstruktyviai, žiauriai tvarkingai. Supratau, kad čia yra stipriausia pusė. Labai respektuoju. Labai gerai moka šitą dalykus daryti, čia neprikiši. Super. Tai va. Tai va, galim papasakoti apie savo dar vieną partnerį, į kurį praeitą savaitę nusivedėm gerbiamąjį Karolį Leką. Momo. Karol Lekas. Momo Grill. Smagu buvo matyti Karolio Leko šviečiantį, besišypsantį, besidžiauginti veidą. Tai parodykim žmonėms. Kaip tu sriubytė, Lekai? Nu, Karolu, kaip sriubytė? Antra varai. Bus ir trečias. Vyro, bet dar reikės dirbti šiandieną. Pas mane niekas nesikeičia. Wow, stangrumą kur pamėsit, kodėl labiau pakibė, bet stengiasi padaryti, kuo žalesnė. Istorinis momentas, pirmas gyvenime Karolio Leko jautinos kepsnio gabaliukas. Na, kaip neiškepė šašą. Nu ir aišku, panakotos, kai visą laiką į trasą. Šešyru. Tas va. Šiem pasivaikščiot. Ir jisai iškart pradėjo raukytis, kai tu jam šitą pasakėjai. Jo, tai nuvarėm pavalgyt, papietaut. Pavalgėm geriau negu dienos pietus. Tiesiog pasimėm visi pajautinos kepsnį. Aišku, ką čia smulkintis. Jo. Lekui reikia parodyti pilną programą. Taip, tai parodėm. Pilną programą parodėm ir dviem tetoms, kurios šalia mūsų sėdėjo ir kurios tikrai nepraleido gerai savo popietės, nes šalia sėdėjo keturi jaunuoliai, vyriškiai, bičiukai, bahuriukai, hamai vadinkime. Hamai, sakykime taip. Iš tikrųjų, šiek tiek per garsiai ir per vulgariai kalbėjom. Kur vietom buvo perlenkta lazda ir dar yra jokingiau tai, kad jau po visko, kai jau jos spruko kuo toliau nuo mūsų, kad tiesiog jau jom čia buvo gana, paaiškėjo, kad viena iš jų buvo Andželika Cholina, labai garbinga moteris ir pasiekusi ir visaką. Ir... O Karolis ką tik buvo labai gera, šiaip gera bairį, kuris geras, jeigu jis neskamba ant viso restorano, žinai, jau jis ten skambėjo, kai Lekas paklausė, kas įeina į šitą desertą, kas čia yra, ne, ten valgo desertą, kas čia yra, Karolis sako, arklio sėkla. Žinai, ir jeigu tu pietauji kažkur, nu tai gali kažkiek užspringti tas kasnis burnoj. Nu, matai, Andželika Cholina pripratus prie geresnių manierų, tas yra faktas. Tai jums gavot repliku? Per 10 centimetrų. Gavot repliku? Negavom, bet kažkaip, manau, kad jos ten ilgiau planavo pasidėti. Mhm. Tai labai atsiprašom. Tikrai, negražu, jeigu žiūrėsit kas nors iš Cholinos aplinkos, tai priimkit. Ja.
Apologize. Ir to pačiu tikimės, kad momo mums neuždės bano už tokį elgesį. Nu žiūrėk, nu mes ten realiai gal tik tai kelias vietas suaštrinom ir šiek tiek per garsiai pasisakėm. Bet va, Karaluko akis buvo pilnos ašarų iš džiaugsmo. Yra toksai komentatorius Paulius Jekelis, tai kad Jekelis valgo, visą laiką verkė. Jis sako, ko tu verki? Sako, man labai skanu. Vau. Wow. Širdu toks. Jo, jo. Šito negirdėjęs bairė, čia toks originalus. Garbė žodis. Visą laiką bėga ašaras, žinai. Ir tai va, tai pas Karaluką buvo panašiai. Pirmą kartą žmogus gyvenime valgė jautienos kepsnį tiksliau, steiką. Tai lemba, turbūt Karaluk palinksėsi galvą, pripažinsi, kad buvo labai gerai, ne? Aišku, jis tą pavadino neiškepusiu šašlu, bet pavadino iš nežinojimo, nes ten tiesiog buvo tas middle rare, ne? Ar ten, ar ten buvo net nemidu. Iškepęs šašlas, tai topas. Vidutiniška. Mes kritom. Na, aš irgi kritau, bet žiūrėdamas story. Tas jo nuoširdumas paperka lėko. Yra. Bet fantastiškai pavalgėm. Kas dar tikrai nuoširdus ir čia vėl, žinai, reikia pačiam nueit, kad tuo įstikinti ir kad tai nebūtų tiesiog tušti žodžiai, kur tu pagirinėjai, nes tai yra tavo partneris ir tu turi jį pagirt, bet tu realiai tu nuėjęs. Kas kartą aš ten lieku maloniai nustebintas padavėjais. Kaune ypač, ne? Vilniuje lygiai taip pat. Vilniuje, kai buvom irgi aptarnauta, buvo labai maloniai. Žinai, paprastas, žmogiškas bendravimas, ne kažkoks, žinai, ne per daug, ne per mažai, ne per atsainiai, ne per draugiškai, bet labai fainai reaguojant, tai Simui siunčiam linkėjimus. Jo, Simas labai mega fainai aptarnavo. Jo. Mega Simas yra tikrai, pardavimuose surastų save dar, aš manau, ne tik tai... kaip padavėjas. Pavyzdžiui, manau, jie ten gerai uždirbo, žinok. Jonas susisakė žalę jautinos steiką, kad jam atneštų iš vis nekeptą. Žalę mėsą, aš mėgstu taip. Nu, bet sako, iš vis man nekepkit, žinai. Tai atnešė biškį iškeptą, sako, nu negalėjo visai žalio, žinai, atnešti. Bet jis taip gražiai paaiškino, žinai, sako, ten šefas truputį pakepė, kad čia būtų valgoma, bet maždaug. Tu visiškai žalę mėgsti? Ta prasme... Iš vis nekepa. Jo. Aš realiai pas išsipjaunu iš to jaučio, žinai, mėsos gavalą ir užką. Ir be šukučių, be peilių jis ranka. Tai jau taip valgyk tada, jeigu tau skanu tas kraujas. Skanu. Jo, labai skanu. Tai va, tai Momo Grill apsilankykit Vilnius, Kaunas, Klaipėda, kas dar nebuvo, nusiveskit ir antrą pusę, net ir priešą galų galę nusiveskit ir susitaikysit. Ką, šios savaitės kol kas highlightas krepšinėje irgi galima sakyti, Rimo Kurtinaičio paleidimas iš Vilkų. O, oh, ja, yeah. Mūsų savas kiemas daug. Tradinį susprogdino šitas reikalas. Jo. Mm-hmm. Savo kiemo podcastą susprogdino ir to pačiu savo reitingo rekordą. 26 tūkstančiai peržiūrų. Okay. Per mažiau nei 2 dienas. Jo, super pasirodymas jų. Nu ir aišku, Kurtinaičio istorija prie to daug prisidėjo. Rimas Kurtinaitis atleistas, Vilkų komanda numeta turbūt skambiausią bombikę šį sezoną iš visų LKL komandų. Palauk, kas buvo atleidę trenerį LKL? Prienai. Gargždai. Ir Gargždai, taip. Gerai, aš LKL domiuosi ir jūs. Lemba, mums matai užkrenta. Prienai ir Gargždai. Aš tai vis dar piktas esu dėl tų Martynų. Ai, protmušį buvo klausimas, kur žaidžia bendravardžiai. Ir sekundė man atėjo, top, sekundė jau lapukas nuneštas. Pasvalio pieno žvaigždės, Zigmantavičius, Arlauskas, Pacevičius, trys Martynai. Whatever. Never. Trys taškai, bet vis tiek antri liko. Bet nebūtume... Vis tiek būtume antri, jo. Pirmi, iš tikrųjų, nes šliko komanda, tai neskaičiuojama. Klausyk, jeigu mes protmušį nukalam šliką ir jo komandą, kas jam iš vis tada lieka gyvenime? Tai vat. Tai, nu, paliktų jam nors tą. Paliekam taip. Gerai. Kurtis atleistas, ar apsiverkiai? Ne, neapsiverkiau, kodėl aš turiu apsiverkti. Bet man keista buvo, šokiravo. Ne, nu, žinai, jeigu tai būtų labai blogi rezultatai, kaip sako viena priežasčių rezultatai, bet, nu, tu žiūri tos rezultatus, trečia vieta, LKL, neblogai. Pusfinalis svarbiausias patekti į finalą. Toj mini Eurolygoje, kaip jie patys žaidėjai vadina, kurį įdomi tik Filipinų turbūt rinkai, pasiektas finalo ketvertas. Tai šia priminė Eurolyga? Šiaurės Europos. Šiaurės Makedonijos krepšinio lyga. Jo, Šiaurės Europos Makedonijos krepšinio lyga. Tai pasiektas finalo ketvertas. Komanda yra ruošiama, sunkios treniruotės, visas darbas yra planuojamas atkrintamosiams. Kurtinaitis to garsėja, kad jis labai skaičiuoja krūvius. Ir būtent taiko ant tų atkrintamųjų. Dabar mes nepamatysime, kaip viskas buvo suplanuota. Ir jeigu tai nebūtų šokiravę žaidėjų,
Jeigu tai nebūtų šokiravę visos visuomenės, tai tu labai taip ir nekalbėtum, bet tai šokiravo ir pačių žaidėjus. Ir iš to gali spręsti, kad buvo visiems netikėta, nu, nes to nesijauti. Neabsoliutink. Neabsoliutink. Žinau, kam ir buvo netikėta, ir kam buvo... Ir kam smagu, ir kam ne. Yra... Bet didžioji dauguma yra tiems, kuriems netikėta. Aš kalbėjausi ir su žaidėjus, kuriems yra labai fan šitas sprendimas, ir žinau žaidėjus, kuriems labai ne fan šitas. Čia apie Wolves grinai kalbėjau. Apie Wolves, jo. Tai negali sakyti visiems žaidėjams, nes aš... per daug po šitos istorijos buvo nuskambėję visiems žaidėjams. Yra tikrai, kam labai negerai šitas sprendimas ir kam labai patiko šitas sprendimas. Ir aš nesutikčiau, žinai, kad tai yra šokeris, kur tipo, o, negalėjai pagalvoti, kad taip atsitik, žinai. Galėjai pagalvoti, nes, nu, Vilkai, turėdami antrą didžiausią biudžetą Lietuvoj, jie prieš sezoną sufeilino nepatekdami į jokį europinį turnyrą, net į patį mažiausią europinį turnyrą. Ok, gali nurašyti naują komandą, susibūrus ką tik, visiškai nepatyrus, nepažįstantį vieni kitur, bla, bla, bla. Bet tam pačiam LKL'e, nu, buvo kluptelimų, tie patys Gargždai dabar ką tik juos nugalėjo. Kur, nu, tikrai tu nepasakysi, kad wow, kaip žiauriai nustebino Kurčio atleidimas. Kas galėjo pagalvoti? Jeigu jie būtų ne 16-8, o būtų 23-1 ir būtų atleistas Kurtis, tada sakytum tikrai, wow, žiauriai nustebino. Jie buvo 16-8, kur gali pagalvoti, kad klubas, turintis kažkokią tai ambiciją, turintis norą žaisti bent jau finale, kad tokie įmai jie gali padaryti. Nu, ne, man tai, pavyzdžiui, man tai nebuvo, kad žiauriai nustebino. Visą sezoną kažkokios tai didesnės ar mažesnės kalbos buvo, kad toks pokytis gali įvykti. Nu, bet Jono argumentas Lekšo irgi svarbus, žinai, kad Kurtis yra iš tikrųjų paskutinės sezono stadijos treneris, kad jisai build-upina komandą ir į play-offus jau tada ateina komanda su geresne arba geriausia savo forma. Tuo Kurtis tipo garsėdavo. Žinai, dar pridėčiau, ką reikia, kad, nu, daug dalykų buvo ir ne tik nuo Kurčio priklausomi, pagrindinis centras, kuris... Dėlėje buvo pasirašytas kaip antras vidurio palėjas, pradėjo sezoną su Čepukaičiu. Ta sudėties paieškos tęsiasi, vis dar komanda kviečiasi žaidėjus, kelią atvyko prieš kelias savaitės, tai kuomet atvažiuoja naujas žmogus, tau reikia dar įjungti, vėl visas keičiasi braižas. Nu, tai nuo pat ir apskritai, nu, ta pati pirmas sezonas, jisai būna sunkus, bet kam, tu nuo nulio viską turi sujungti ir dar kai sudėtis nėra pilnai sujungta, tai man gal nebūtų toks šokeris, jeigu Kurtinaitis būtų anksčiau atleistas. Bet kai šitoje sezono stadijoje buvo ir gerų rungtynių tikrai, tai man yra keista, kai lieka 2 mėnesiai praktiškai 9 mačai iki atkrintamųjų, man turbūt keiščiausia kurioje sezono stadijoje ir čia, man atrodo, daugiausiai vis tiek buvo tie užkulisiniai dalykai ir buvo žmonių, kurie iš pat pradžių Kurtinaičio nenorėjo komandoje ir, man atrodo, tai atsivėjo iki būtent dabar ir man atrodo, kad laikas nėra geras, nes tas Kurtinaitis būtent per pirmąjį savo sezoną jis daugiau mažiau ir padarė dėl savęs tą Wolves įdomią komandą, nes iš pradžių tie pirkiniai, kokie buvo žadėti ir kokie buvo, tie lietuviai pasikvesti legionieriai, iki Taylor atvykimo jie nebuvo įdomus, bet ta komanda Wolves buvo įdomi, nes ten buvo Rimas Kurtinaitis. Jo, buvo dar viena savas kiemas iškelta versija, ten nuolat kartojo, kad čia žemelio sprendimas yra net ne iš klubo aplinkos, o iš Kaukėno aplinkos yra... Nuskambėjo mintis, kad tai yra absoliučiai Rimanto Kaukėno sprendimas. Man kad Kaukėnas tam buvo pasiruošęs jau kurį laiką. Kad Kaukėno pavardė niekur nebuvo minėtas pokalbiuose. Ir kad Kaukėno šitai, ir netgi Kaukėno buvo paklausta dar prieš kurį laiką, ar tu tikras, kad tu tokį sprendimą nori priimti? Ir Kaukėnas tą sprendimą vis tiek priėmė. Matai, čia dar labai svarbu suvokti, kad Rimantas Kaukėnas ir mūsų podcast'e netaktiškai buvo pasakęs, kad, na, davęs akivaizdžiai suprast, kad tai nebuvo pirma opcija Rimas Kurtinaitis. Nelabai Wolves norėjo Rimo Kurtinaičio prieš sezoną. Va čia, manau, vienas ir manau, kad žiūrėjo per padidinamą stiklą ir galbūt vertino labai kritiškai dar ir dėl to. Bet tai pirmiausiai buvo Kaukėno sprendimas ir tą man patvirtina keli skirtingi šaltiniai, absoliučiai jo sprendimas. Tai man irgi keista, kad jis niekur neminima šito istoriją. Aš irgi šitą girdėjau dėl Kaukėno ir kiek ten kalbėjau su komandos vidui žmonėmis, tai žaidėjai nepatenkinti, kad tas fonas visuomenė dabar yra piešiamas, kad jie padaromi lyg kokie myžiniai, kurie ten bijotų sunkių treniruočių rėkimo, nes kiek kalbu su žaidėjais, tai nu, nieko panašaus, tos treniruotės sunkios, kartais tas rėkimas būna nu, nepaaiškinamas kai kurių žaidėjų atveju, bet santykis su treneriu ir žaidėju, bent jau lietuvių tarpe, tai jisai tikrai yra geras. Aš galvoju, Kaukėnas tiesiog dabar užsidėjo ir savo savotišką damoklo kardą virš galvos, nes dabar jau nepatekimas į finalą, pakeitus trenerį, jau būtų nebe trenerio feilas, o Kaukėno feilas.
Nes jisai atlikdamas tokį pakeitimą iki play-offų likus kiek mėnesių, ne, jau jisai prisėmė atsakomybę ant savęs, kad šitas sprendimas yra ant jo, nes jisai reiškia garantuoja, keisdamas trenerį, jis garantuoja, kad šito komanda žais finale. Jis buvo perspėtas dar prieš pat tą sprendimą, Kaukenas, vat, tai, ką tu pasakėjai, dėl šito. Jį buvo perspėję, teisingai. Aš nežinau, kas buvo perspėję, ne, nežinau. Bet mano mąstymas, sakau, yra toksai, kad dabar visas spaudimas jau yra ant Kaukeno. Ne ant Kemzūros, ne be ant Kurtnaičio akivaizdu, bet ant Kaukeno. Kaukenas padaręs šitą sprendimą. Aišku, Žemelis apie tai tikrai žinojo. Čia nereikia, Žemelio palaiminimo neįmanomas toks dalykas. Čia nereikia galvoti, kad čia Kaukenas vienas pats sugalvojo ir tai padarė. Čia tikrai Žemelis apie tai žinojo. Bet ir nereikia iš Žemelio iškart daryti Romanovo, kai irgi mūsų kolegos savam kieme darė. Aš kaip apie Romanovo knygą parašęs tikrai galiu šitą bent jau dabar paneigti, ta prasme, kad dar... Reikia dar, nemažai dar, prišikti ir pridaryti nesąmonių, kad būtų ženkli, Romanovas. Jo. Per ankstyvį, jo. Palaukim trupučiuką ilgiau, kad pamatytume, kas darosi. Ir šitoj situacijoje aš neliginčiau su Romanovu ir sakau, tiesiog man dabar įdomu, kiek būtent spaudimo bus ant paties Kaukeno, nes čia buvo... Čia dabar jisai visą prožektorių šviesą ant savęs atsineš. Tai girdėjau ir tų gerų atsiliepimų apie Kurtį iš komandos žaidėjų, ir kad puikios treniruotės ir visa kitka, ir iš tų pačių komandos žaidėjų girdėjau ir kitų versijų. Tai pirmiausiai, kad buvo skirtingas traktavimas ir nuobaudos ir rėkimas ant legionierių ir užsieniečių, šitas buvo akcentuojama labai. Lietuvių ir legionierių, turėjau minį. Atsiprašau, jo, ant lietuvių ir legionierių, kad lietuviai atsiimdavo už bet kokį, legionieriai praeidavo ir viskas ramu. Nors labiausiai Kurtį heitino kai kurie legionieriai. Kitas kampas, kad treniruotės yra senos, seno modelio, pasenusios, tokios, kokios buvo nuo senų laikų, nieks nepasikeitė, kad nėra jokių naujienų, kad toks pat absoliučiai ir kai kurie dalykai nebetinka šiems laikams. Tokią girdėjau kritiką, čia kalbu jau apie kritiką, kurią girdėjau. Paskui nuskambėjo dar minčių apie... Ai, be abejo, kad pačią vadovybę stumėjo, Kaukenas stumėjo šitas pralaimėjimai Šiauliams, Jonavai tas paleidimas ir Gargždams. Ir buvo akcentuotas, šito aišku nepamatuosi, čia yra subjektyvu, Kaukeno pozicija, kad nepasiruošęs treniruotėms. Ir rungtynėms Rimas Kurtinaitis, kad nevaldydavo, kad prastas procesas, tiesiog nepasiruošimas. Žinai, visada yra gerų ir blogų, kiekviena žiūri iš individualios savo pusės ir, žinai, nutinka tokie dalykai. Tai čia jo pozicija, man labai įdomu būtų, kur čia pozicija išgirš, žinai. Bet Kurtis kol kas dar, kaip suprantu, tyloje. Kai nutinka tokie dalykai, atleidimai, tai automatiškai ir gerų ir blogų dalykų išlenda. Galima atsiminti, Šileris, kai pirmą sezoną Žalgiris laiminėdavo, žaidėjo, čia įdomios treniruotės, viskas patinka, Šileris antram sezone feilina, išeina Šileris, tada prasideda, kad jo treniruotės buvo labai prastos, prastos kokybės, tai automatiškai čia gaunasi dvi nuomonės, žmogus dirba visą sezoną, kiekvieną dieną tu mataisi, tai tu ir konfliktų tarpusai būna, tai kiekvienas žiūri iš savo individualios prizmės, bet nu, faktas, kad toks atleidimas, kaip Jonas sako, užsideda ant savęs, viską Kaukenas, dabar vienintelis kelias patekti į LKL finalą, ten sukovoti su Žalgiriu. Ir laimėti tą, nežinau, kokią lygą. Ir dabar pasižiūrėsim. Pernai matėme, kad Žalgiris pakeitė Zdovcą panašioje sezono stadijoje, nieko nesigavo, treneriui naujam yra labai sunku atvykti tokiu metu, bet pažiūrėsim, gal tas sprendimas bent jau galėsime matyti, kad bus pasiekęs tai, ko buvo reikalavimo ir iš Kurtnaičio, tada gal ir sakysime, kad nieko čia blogo nenutiko. Šiaip labai įdomu, nes gal koks asmeninis Kaukeno ir Kurčio žaibas buvo, gal dar kažkas, nes šiaip, ką tokiu pokyčiu Wolves daro? Jie rodo, kad jie netiki, jog su Kurčiu komanda išeis į finalą. Nes kito paaiškinimo nėra. Daugiau negu išeiti į finalą, nieks iš šitos komandos reikalauti negali, ir Kemzūra čia ne joks Haris Poteris, kuris su lazdelė paims ir Vingardijum Leviosa ir kažką tai padarys. Ne, finalas yra lubos šitos komandos šiandien dienai, pagal dabartinę sudėtį, pagal dabartinį Žalgirį galų galę. Dar kiek girdėjau vienas tokių argumentų, kas nepatiko Kurtinaičio darbe, tai kad jisai tik tais vieną asistentą turėjo, Aurimą Jasilionį. Buvo siūlyta daugiau asistentų, bet Kurtis sako, mes susitvarkysime, tai vienas tokių buvo dalykų, kad Kurtis nesikviečia daugiau ir tas darbas, kad kaip tu sakai, treniruotės nepadarytos iki galo, tai nežinau, kiek čia tiesos, bet tu gali prisikabinėti taip, Kurtinaitis nepasinaudojo galimybę pasikviesti dar vieną asistentų, jis galvoja, kad pasieks savo tikslus su Aurimu vienu,
bet taip nepamatėm, kas nutiko galiausiai. Ne. Ko tikrai gaila ir liūdna, vis tiek, Kurtinaitis yra viena didžiausių, viena ryškiausių asmenybių LKL, dabar jau buvo, ir mes prieš sezoną kalbėjom, kad ta komanda įdomi pirmiausia bus dėl Kurtinaičio asmenybės, dėl to, kaip jisai bendrauja po rungtynių, dėl jo pasisakymų, taip toliau, tai akivaizdu, kad neteko labai ryškios asmenybės, pasiėmė... Kemzūra sausesnis, be abejo. Ten nesupyksta jo Kemzūra, bet nu, visi žinom, jo kalbėjimo maniera, jinai yra žiauriai sausa ir gana neįdomi, sakykim. Taip, be abejo, tai čia nepalyginami oratoriai. Jo, tai iš tos pusės tikrai mes vėl kaip turinio kuriai netekom žmogaus, kuris turinį kurdavo labai neblogai. Ir jo, ir čia tik tai spėliojami kažkokie, bet nu, sako, pažiūrėsim, galiausiai labai įdomu. Sudėlioja tokiais atvejais viską, vat, galas sezono, ar tai pasiteisino, ar ne. Čia toks įimas buvo, kur pernai tas pats Žalgiris tikrai nusvilo, prarado pabaigą sezoną būtent dėl to, kad jie Zdovcą nuėmė. Buvo pamąstymų, kad galbūt su Zdovcu jie būtų laimėję LKL, vien dėl to, kad tai būtų testinumas, nes atėjęs, kad jis jau atėjo per vėlai ir kažką pakeis buvo neįmanoma. Nu, blemba, Kaukienas yra žaidėjas, bet kuriuo atveju, ne? Jisai irgi, nebėgioja aikšteliai, žaidžia dabar su poperiai, su klaviatūra, bet jisai vat tokią įimą daro. Jisai vat, kaip treneris parenka starto penketą arba sudėlioja žaidimo planą, Kaukienas irgi yra architektas šiuo atveju. Ir jisai taip mato šitą sezono finišą. Vat taip sugalvojo. Mes čia galim skiryčytis, klikti, rėkti, privatus klubas priėmė privatų sprendimą, Kaukienas šiuo atveju sužaidė savo grajų. Viskas tvarkoj, stebim, pasižiūrim, kaip tau pavyks. Tavo ėjimas. Tu gal matei daugiau, gal ne viską gali pasakot, gal yra kažkokių kampukų, kur nutilėjai ar dar kažką, tai pasirinkai, ką pasirinkai, tavo teisė rinktis. O dabar pažiūrėsim, kaip tavo sprendimas suveiks. Jeigu šita komanda išeina į finalą, aišku, visi galės sakyti, kad tai Kurtis gal irgi būtų išėjęs. Ne apie tai kalba. Išeina, reiškia padarėjai, o kas būtų, jeigu būtų, jau niekas nebeirodys. Viskas tavo sprendimas pasiteisino. Tai aš kažkokio tokio ypatingo kliksmo nematau ir dėl ko parintis. Man gaila Rimo, man atrodo, kad tai geras zedas, kuris šiaip nu, malonus, su kuriuo fainai pašnekėt. Bet aš negaliu spręsti apie jį kaip apie trenerį. Aš nedalyvauju treniruotės ir nežaidžiu jo komandai. Ir sakau, vieniems geras žaidėjams, kitiems blogas. Jo. Ir ką, ir nieko, nežaidėjai sprendžia, žinai, jeigu žaidėjai spręstų, tai kaip Garasta kažkada atsivežė 92 į Barceloną žaidėjai, tai treniruotų, kas tik tai nori, žinai. Man tik, žinai, įdomu, kokia yra Wolves vizija, nes aš tai vis tiek matau kaip ilgalaikį projektą, ilgalaikį klubą ir tu, jeigu čia galvoji, kad su Kurtinaičiu nepasieksi finalo, tai čia tu žiūri trumpalaikių tikslų, bet aš galvoju, kad vis tiek viskas yra apie kitą sezoną, kai Wolves žais europiniam turnyre. Ir jie nematė kurčio kitą sezoną. Tai gerai, bet tu gali užbaigti šitą sezoną ir tada, bet dabar vat, pagalvok scenarijų, tu pasiėmė Kemzūrą su kontraktu ir kitam sezonui, bet Kemzūra atvyksta ir nepatenka į pusfinalį, gauna ketvirtfinalį nuo Jonavos, bet ką tada daro? Tada yra visiškas Kaukieno feilas. Nu. Absoliutus. Ar aš būčiau atleidęs kurti? Ne, manau, kad ne. Kiek prasizondavau, 50-50, vieniam tinka, kitiem netinka, vieni mano, kad blogai, kiti mano, kad gerai, ir toks, žinai, nėra vieningos vieni, nuomonės, žinai, kad pasiruošęs rungtynėms, kiti nepasiruošęs, toksai, žinai, rezultatas yra neblogas, tai yra faktas, žaidimas šiuo metu šūdinas buvo, tai irgi yra faktas, šiuo metu dabar pralaimėjimui, ane? Tas Gargždams labiausiai. Jo, nu tai toksai, žinai, pats žaidimas gal neblogas, rezultatai labai blogi, nu tie, Jonavai, nu tai tragedija iš 23 pralošti Gargždams, siaubas, taip negali būti absoliučiai, žinai. Kita vertus, žinom kurti, kaip jisai lošia per play-offus ir kada ta komanda pasistato ant kojų, mes jau šito nebesužinosim. Tai tokioj sezono stadijai buvo per vėlu, aš jeigu būčiau atleidinėjęs lapkritį, gruodį, tada, kada buvo daugiausiai abejonių. Vėliau to abejonių gerokai buvo sumažėję. Laimėjo prie Žalgirį po to dar. O jau jiegi ir lapkritį, ir gruodį nebebuvo jo patenkinti. Tai tada reikėjo nuiminėti. Dabar, man atrodo, per vėl. Tas laikas toksai netinkamas. Tai sakau, aš tai nesutikčiau, kad ir tada būtų buvęs geras laikas. Bet kuriai komandai, pradėjusiai, tik tai pradėjusiai savo egzistavimą, pirmais metais, net nesibaigus tiem metam, atleisti trenerį, tai jau siunčia kažkokią tai blogą žinutę visam trenerių marketui. Nes tada pagal ką tu vertini komandą, į kurią tu eini. Ir dėl ko netėjo Lakovičius į Vilkus, nors buvo labai stipriai kviestas, nes jis nežinojo, kur eina. Tiesiog tai yra nauja komanda ir tu nežinai jokios jos istorijos, kaip jinai elgiasi su treneriais, kaip reaguoja į pralaimėjimus, kas iš viso šitos komandos bus, į ką jinai išauks. Jis nežinojo jokios situacijos ir jisai dėl to tą pasiūlymą atmetė.
Ir tie pirmi metai yra tai, pagal ką vertina trenerių marketas ateičiai šito komandą. Tai Vilkai tikrai turėjo suprast, kad tai yra bloga optika. Dabar labai populiaru sakyti bloga optika, jeigu vat, negirdėjau. Atvejais. Negirdėjai? Jau yra toksai, ne? Nu čia su, liberal, su Laisvės partija ir geležinkeliai šitas buvo išlinda bloga optika. Tai tikrai žinojo, kad bloga optika yra atleisti trenerį pirmaisiais egzistavimo metais. Jie tai tikrai turėjo žinoti. Ir jeigu jie vis tiek priėmė šitą sprendimą, tada aš galvoju, arba jie labai mėgsta daryti all-in'ą, arba jie turi informacijos, kurios mes neturime. Tai aš šitą labiausiai noriu akcentuoti, nes mes dažnai ne viską žinom ir aš galvoju, kad čia gali būti viena iš tų situacijų, nes kitaip Kaukėno sprendimas man netrodo labai labai racionalus. Aš tai manau, kad didžiausia problema buvo tai, kad Kaukėnas čia viską daugiau mažiau rūpinasi sporto reikalais ir didžiausia problema buvo tai, kad Wolves negavo to, ko norėjo Kaukėnas pirmosiomis opcijomis ir Kurtinaitis tikrai nebuvo tas pirmas variantas, kurio norėjo Kaukėnas ir čia automatiškai yra tiksinti bomba pasipadėta. Jo, jo, tai jis tą pas mus ir pripažino. Kemzūra, šiaip įdomus variantas, treneriukas, kuris ilgai jau laisvas, labai įdomu irgi bus pažiūrėti, kokio jis dabar yra lygio, nes mes jau tarsi ir pamiršė, kiek jisai įsigilinęs į tą patį LKL, kiek jis stebėjo, mes šito turbūt ir nežinom dar, ne? Irgi turbūt stebėjo daug, nes lygia specifinė. Langų rinktinė. Ajo, greičiausiai, kad bus matęs daug. Kiek girdėjau, jau dabar veda nemažai naujovių į komandos žaidimą ir laiko nedaug iki atkrintamųjų maždaug pusantro mėnesio įdomu kiek to laiko čia užteks ar ne, bet keičia dalykų nemažai jau dabar per pirmą treniruotę sakė pasijauti jo, tai labai panašu sakau pernai pavyzdys irgi, Kazis Maksvytis irgi ganėtinai daug naujovių įvedė bet labai sunku žaidėjams persikraut galvas, kai tu žaidi visą sezoną taip tada automatiškai gauni kitus derinius, po to tu galvosi sumaišo, ar čia šita reikžys, ar čia jau naujas dalykas, tai pažiūrėsime, kaip taip suveiks, įdomu. Kemzūra, teoretikas, geras specialistas, tikrai iš tų taktinių gudrybių turi nemažai, ilgus metus pas Davidą Blatą dirbęs, tai nu, tikrai yra solidus treneris, pažiūrėsime, kaip pavyks perteikti viską. Ir kaip sutart su legionieriais, nesakau, kad ir kiek čia gandų, pletkų, visokių pezalų buvo, didžioji dalis lietuvių, nu, sakyčiau, pusė lietuvių, tikrai ypatingai jaunesni žaidėjai buvo visi patenkinti Kurčiu. Ne visi lietuviai toli gražu buvo patenkinti. Legionieriai, išskyrus Delgę, buvo nepatenkinti. Tai va čia yra svarbus kampas. Įdomu, irgi Keiveris buvo nesinai vat kalbintas pas mus. Keiveris labai gražiai atsiliepė apie Kurtinaitį, galbūt aišku, tu turi žiniasklaidą taip kalbėti, neaišku, kas tavo galvoje yra, bet nu, jeigu būtų labai blogai, gal neaukštintų taip Kurtinaičio. Tai žinai, nežinosim mes tos tikros tiesos. Nežinosim, tegul rezultatai parodo, ne? Jo. Nu ir ką, reikia dar pasidžiaugti Lietkabelio, ne? Pateko į atkrintamąsias, tai jau žinojom, bet turės namų pranašumą, dar vienas mačas Panevėžyje, tikrai. Varžovas Paryžiaus basketbol. Komanda, kuri užėmė penktą vietą kitoje grupėje ir komanda turinti daug garsių vardų, bet pastaruoju metu iškirtus Kailui Almanui išrikiuotės, jisai traumuotas nežaidžia. Ir nebus? Nebus tikriausiai, nes jis nežaidžia nuo sausio galo. Atvykęs buvo Maiklas Rolas trumpam. Traumuotas, traumą gavo, yes! Kaip pas Garastą. Kai laimėjo 92 bronzą, pataip darydavo ir čia judėjo. Jo, tai Panevėžyje mačas laukia garsus vardai Akselis Tupanas, Jeremy Evansas, Amaras Gegičius, yra į keturis sezonus NBA praleidęs komandos lyderis Tyronas Volasas. Tai žaidėjai, kurie ganėtinai garsus Europos krepšinėje, bet Prancūzijos lygoje vos 12 vieta šalia outsiderių, tai nu, Lietkabelis šį sezoną ne vienas stipresnį klubą yra nugalėjęs namuose, tai aš manau, kad labai geri šansai žengti į ketvirfinalį. Ketvirfinalį lauktų į Gran Canarios ir Frutė Ekstra komandų nugalėtojas. Nu, o čia ir sustosma. Jeigu į Las Palmą reiks skris taip. Jau čia, kaip sakyt, vaikutį yra. Das vidulį. Bet vienas mačas. Vienas na, mačas ja, visada. Gran Canarijoje ten veiktų peklinu. Sakai, ta tatu, viskas gerai. Ta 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 tu. Nebus ta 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 tu. Žinai tą gabalą? Ta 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 tu. Ta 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 tu. Jo, jo, jo. O su Frutį loštume, jeigu Frutį išeitų? Mes aukščiau buvom reguliariam, tai tada mes namie žaistume. Ta, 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 tu. Tas variantas, kurį nupiešė Dalius tuoka, yra gazdinantis mūsų BM plusas. Aš jį asmeniškai krypiausi, nežinau, kad jis yra geriausias menininkas mūsų grupėje, tai šitais atvejais.
Tai būtų gazdinantis variantas to, kad ta tų turėti. Galim parodyti. Ratko vardą tą užsidėt. Ten nesuprasi, ten jis Čianaką tokį nupaiš. Ten Čianakas jaun, bet šiaip Ratko vardas. Čianako vardas ir Hitlerio kažkoks toks bendras. Be, jeigu Lietkabelis laimė Europos taurę, mes visi trys darome statuiruotę ant peties. Jūs abu darote statuiruotę. Taip. Gerai, varysim. O kada lošia su tais Francais? Atrodo, balandžio 12, matro savaitės pertrauka. Dar kitą savaitę tada. Balandžio 12. Na, atrodo, ta diena. O mes skrendam balandžio 13. 13. Tai nuvarom į Panevėžį. Panevėžį. Palaikyt. Gerai. Sakė, duos mums visiems pirmą eilę. Kas taip sakė? Čia ką tik sugalvoji? Nu gerai, sakė man. Kas ten duos pirmą eilę? Mes paimsim mus visus. Kas ten duos pirmą eilę? Aš ten nuvažiuoju dirbti, nėra kėdžių su žurnalistu. Tai kas ten duos pirmą eilę? Kaip tai nėra kečių žurnalistų? Eini pasimti nuo šokėjų, atsiprašinėjai, kad atsiprašau. Į šitą kamerą Petku išpizdavoji dabar staigiai? Petkus girdimus. Tai paklausyk kitam kartui. Kėdės? Dvi. Panevežiuks. Nu, Jeremy Evansas oro karalius NBA, nebuvęs? NBA oro karalius, Akselis Tupanas, geras. Tu, tai kiek Tupanų, 50? Žalgirio draugas, jaučiu 30 nėra. Jo? ne, yra 30. Kokie 3-3 turbūt. Tai 2-2, man atrodo, žaidė su ta karta. Tai... Jo, 2-2. Mhm. Šiame 3-1 nebus. Ok. Nu ir Olmanas neloštai pergalė, viskas trukoja. Važiuojam toliau. Važiuojam toliau. Važiuojam ten, kur mus lekas nuveš, ne? Leka, ir turi kažką paruošęs mums kokių vėjų šiandien? Prisivalgęs. Čia jau galite supras, kad viskas, podcastas į pabaigą. Mes galim... Net negalim, bet turim padėkoti žiūrųjų savo pliusams. Šiek Petkus parašė. Labukas, tai balandžio 12 pasiplanuokit į Panevėžį užsukų. Va, klausy, čia nėra kameros. Prašau, pasiklausimų įrangos, sakės, kas čia vyksta. Tai... Balandžio 12 visą Cido areną reiks surinkti. Va, čia dabar tai tikrai panevėžiečiai turi neapsišikti, nes į top 8 išėjus komandėlė. Čia jų laikas veikti. Jau dabar, jeigu panevėžys nesuveikia su visais fairiais, su tuo vat, valdeliu, su skanduotėm, vladeliu. Ir ne vladeliu pasirodo. Ne? Jonas rašė, kad ne Vladelis. Man regis, nei tas, jo. Nu, karoš. Bet labai gerai daro vis. Labai gerai viską daro. Labai geras pranešėjas. Tai, belaukdami, ką mums turi lekas, dar mes duodam pagarbę savo pliusams, ypatingai žiauriai pagerbiam Milašius, kurie jau ir taip yra garbės lentoje išryškinti. Tai yra Mindaugas Vepštas, tai yra VBL News, Marius Milaševičius su VB Mačiūnai, taškas, tiesiog. Game Room LT, rasi NBA 2K23, Marius OB į solitą, Fixas LT telefonų remontas, Lukas Konratas Riedis LT, Play Pro žaidimų įranga, Vytautas Ratkus odontologas 24.lt, nepriklausomų autoekspertų agentūra Verlita, Delona LT, kava arba ta prieskoniai dovanas, pirkit Nike New Balance kedus per Sport Guru LT, AB AXA, Rolkis ir Rytis R&R pačiam gale. Su savo pliusais mes artimiausią savaitę, kitą savaitę daug interaktinsim gyvai. Antradienį vedamės juos į kino teatrą, į išankstinę filmo peržiūrą. Negalėsiu. Filmo apie Michaelą Jordaną ir Nike'ą. Tai ten bus interakcija Vilniuje, Kaune, pliusus už rankutės vedamės į gyvą podcastą, kuris kitą savaitę balandžio 7 bus filmuojamas ir vedamas gyvai Kaune. Negali sakyti vietos, ne? Negaliu sakyti vietos, nes užplus galbūt neturintis apsauginių tiek neturim. Žmonės, o tiek apsauginių nėra. Leką ant durų statysim, pagailėkit Leką. Nu, Leką taip paprastai nepraeisi. Lekas pasigailė turės jau. ne, dzer, Leką čia pastačius. Tai va, ir tiek. Gal ne tiek, dar aš norėčiau pasakyti, kad BN Plus rubrikų naujų turim. Tie, kas mus prenumeruoja, jau matė. Yra kiečiausia rubrika, kurią mes turim. Žiūrovų šiaip visai nemažai. Poštuką pasižiūri, tai kaip toks kūrinėlis trumpo metro 10 minučių, tai visai solidų skaičiai. The Biuras, ofiso stiliumi, legendinio serialo Office stiliumi filmuojam. Jūsų komentarų apžvalgas, ką jūs komentuojat Instagram'e, Facebook'e, Basket News LT, YouTube'o komentaruose. Mes nuvarom į ofisiuką, atsisėdam, kartais ryte, kartais iš po vakar, visokių atvejų pamirštam, kad ten ta kamera yra, nes lekas jis toks aptakus, jis su ta kamerytė firina, tu jo net nematai, ir mes tiesiog skaitom žmonių komentarus, į juos atsakinėjam, pasikoliojam, pažvengiam, toks labai natūralus produktas, man jis labai patinka, prie širdies. Realiai beveik taip pat kaip čia, tik dar
natūraliau, gal taip sakyčiau, yra The Biuras. Tai va čia tik tai BN Plus tą mato nariai, tapkite, jeigu dar nesat. Ir šiaip dar noriu pasidžiaugti mūsų kolektyvą papildančiomis vis, dar neįsilėjusiomis, bet papildančiomis merginomis. Tai yra Goda ir Marija, kurios jau prasiautė pro Žalgirio areną per pastarąsias dviejas Eurolygos rungtynes ir daro visokius tai pasikalbinimus su žiūrovais ir kitokiais alkoholikais. Net būna ir išgeriančių žmonių, ne? Ne, nebūna. Nebūna. Tikrai ne. Nu va. Labai šaunia mergaitė skalbina, galite rasti jų darbus ten minutės trukmės, maždaug įdedam dviejų minučių trukmės videvasikus į soc media ir basket newsą. Pažiūrėkit, ką patys prispankstat. Ir man atrodo, kad šitos merginos kažkokiu būdu turėtų vieną dieną tapti profesionaliomis žurnalistėmis. Daugiau mažiau. Nu, dar prieš lieko rubrikėlę šią savaitę išleidau LKL vasaros turgaus tekstą ir man net keli dalykai labai nustebino. Yra du krepšininkai į LKL komandose, nedidžiosiuose granduose, kurie sako, dviejų, trijų metų perspektyvoje gali pasiekti Eurolygos komandų lygį. Lietuviai. Ne, užsieniečiai. Galiu spėt? Spėk. Trys krepšininkai. Du. Du. Du krepšininkai. Amat Keiver. Ne. Eurolygos lygį gali pasiekti. Jeffas Garrettas. Čia mane labai nustebino, jisai pasikėlė. Jis dar gali pasiekti Eurolygos 28, bet čia sako, jo tas sezonas, jisai realiai jau trigubai gal net kainą pasikėlė, dabar uždirba 6000, kitą sezoną bent jau 15 tikrai gausi ir bus kažkuriam iš tų gerų Europos klubų, Europos turės čempionų lygos nevidutiniokų dėl tų, dėl aukštųjų vietų kovojančių. Koks Labožanskis prometėjai man yra. Jeffas Garrettas ir Austinas Wiley. Austinas Wiley sako, įspūdingi duomenys, 24 metai, porą sezonų jis kažkur praleido, bet jisai buvo vidurinių mokyklų žvaigždė, kalbėjo net ir su Kryževskiu, kvietė į Djuką, pasirinko kitą universitetą, galbūt ir prašovė ten, bet taip kaip jisai dabar atrastas Neptūnė ir kokius duomenys turi, tai sako, jisai yra toks mobilus vidurio palėjas, kokiu šiais laikais ieškia Eurolygos komandos. Tai tokie du krepšininkai ir aš pagalvoju, kad nelabai daug pavyzdžių yra, kad atvyktų į LKL legionierius ir per kelių metų perspektyvą jisai patektų į Eurolygos komandą. Man tai Keiveris daugiau šansų Eurolygui turi lošti negu Jeffas Garrettas. Tai čia aš Keiveris jisai nepasikėlė algos iš to, ką aš įrašiau į marketą. Keiveris tikrai taip turi to potencialo žaisti Eurolygui, bet va, tokie du žaidėjai, kurie galėtinai netikėti arti Eurolygos lygių yra ir žaidžia LKL. Ok, tai tavo top 10 tekstukas, ne top 10, ne top 10, 10 žaidėjų, kurie labiausiai pasikėlė vertę, tai yra ir lietuvių, Martynas Varnas, Jogėla, Žagaras yra iš Nevėžio, kuris irgi sako, kad ten priklausys daug nuo taip, kaip pasirodys pasaulio čempionate su Latvijos rinktinė, bet gali irgi labai aukštai kilti. O Garrettas labiausiai pasikėlęs vertę, ne? Iš tų žaidėjų taip, Markusas Fosteris yra, kuris šį sezoną uždirba 17 tūkstančių ryte, kitą sezoną nuo 25 iki 35, tokios ribos. Tai čia jau čia wow. Jo. Turkija kokia. Tai visas tekstas, gal Basket News LT, rasite labiausiai vertę pasikėlę LKL žaidėjai. Tiek žinių su tuo. Šauniai padirbėjai. Yra darbo. Aš padėjau truputį. Tu padėjai, šaunuolis. Ne, ačiū. Ką, prašau. Ačiū. Nu, ką turi Lekas? Palaukia, kol pašnekėsim. Čia Rusija, kur čia? Ai, Šilutė. Šilutė, linksmoji meškutė, Šilutė. O dieve, liamba kaip jis. O, žiūrėk. Čia normalu. Seniai, pakartok, prašau. Pala, čia reikia, pirmą kartą istorijoje reikia kartot. Jis tiesiog atvažiavo pasveikinti faną ir pradėjo grabinėti papustų, jokauja. Važiavo. Nebent čia jos bičas. Tikrai ne bičas, seniai. Čia tikrai yra pasamdytas kažkoks lavonas. Linksmoji meškutė, Šilutė. Čia pamario gyventojai. Įjungti trečią kartą, gerai, aš tai labai galiu patikėti. Wow, Šilutėj tokie dalykai vyksta. Palauk, žiūrėk, atsuk. Žiūrėk, kovo 8 dar turiu. Palauk, stop. Stabdyk, vapšė. Dar turiu laisvų vietų. Kovo 8 dar turiu laisvų vietų. Nu, palauk, pasuksiu aš jam. 8, 6, 7, 14. Pasukit jam visi, turi dar laisvų vietų. 8, 6, 7, 1, 4, 6, 6, 7, 9. Oi, bleha, dar turi. Paklaus, kaip visu laikysiu tokią programą. Paleis.
Atomai dirba, užimtas. Šoka. Tiesiog? Wow. Blema, maladies. Nu, aš tie prisiskambinu. Kebra, pasukit, paklauskite, ar gali krūtinę pamaigyti svetimoms moterims. 8671-466-679. Wow. Gali būti, kad bičias darbą turės dabar. Lekai, ką tu padarėjai? Iš kur tu randi tokį mėšlą, senį? Ką tu padarėjai? Wow, kur tu ten knaisijas? Pamario gyventojai gerai gyvena. Bet koks, klausy, koks kaimas. Dar ta juodaodžio visas dar. Dar ja, su kokiom lūpom, pažiūrėjai. Nu, kas čia padaryti? Gerai. Čia toks generalizavimas. Susuko pilvą, Lekai, viskas. Baigiam, viskas. Sveikas, čia buvai šis eklą. Dabar, prasme, tai nėra kažkoks tai reikalavimas iš tavęs. Nu, tai daugiau mažiau. Dabar, prasme, palaikink dabar į podcastą, ten paprenumeruok kažką, tai tam tuo pliusu, tai tokie pabaigai gal niuansai.